Logo, aš pabandysiu Mariu priartinti, žinai. God damn it. Okay. Blėdė, jis didumą eina, na, kai čia girdė, kai būni, neatrodo taip. Žinai, apačiok į būni. Nu ką, da, čia gal parūdėti. Vienai, va, pylis marokiečiai pats viršus yra. Buvo nugriauta prieš 1000 metų. Šiaip nepre... Čia, žinai, istorijos pamoką duodam, žinai. Prieš 1000 metų čia nuėsi, bet taip, žinai. Ne, čia iš tikrųjų kažkaip buvo pylis, bet jos dabar nebėra. Arabų pilis. Gerai, stabdom. Nu, na, ką sunku eiti.